Tapti keramiku, tai pirmiausia labai mylėti molį reikia. Nes iš tikrųjų, net stebint vaikus kartais, kurie ateina palipdyti, vienas tiesiog kaip magnetas prilimpa prie tos medžiagos, jam tiesiog rankose jinai kaip buvusi. O kitam tai kažkokį sukelia nemalonų net jausmą. Tai yra iš tikrųjų, ai, čia kitas sako, o čia kažkokį kaip purvas. Nu, iš tikrųjų, ką, molis tai yra iš tikrųjų žemė. Tai vat, jeigu yra ta trauka šiai medžiagai, tai tada tu gali lipdyti. Be traukos nieko nebus. Galima labai daug filosofuoti, ugnis, žemė, oras, vanduo, stichijos, bet ne, tiesiog tai yra artima man medžiaga, dėl to aš labai mėgstu šitą veiklą ir darbą. Kada nesutiksiu, kad amatininkas nedaro meno arba menininkas nedaro amato. Tas pats menininkas, neįvaldęs amato, nepadarys to savo meno. Lygiai taip pat ir amatininkas, kuris įvaldęs amatą, jam irgi yra nesvetimas grožio pajutimas, noras kurti. Niekada nesutiksiu, kad amatas ir menas, nu, tai yra du skirtingi dalykai. Aš manau, kad jie yra susiję. Kai pradedi domėtis amatu, pamatai, kiek neartų klodų čia guli ir kiek mes mažai žinom. Tos formos visos, josgi yra, nu kaip pasakyti, klasika. Tai yra klasika, iš ko reikia mokytis. Čia ir buvo mano pagrindė toks įsisavinimas, toks noras savo. Ir atradau, ir labai daug atradau, ir labai daug naudoju vat, savo kūryboje. Būtent archainės formos. Man jos artimiausios yra. Aš norėčiau parodyti, kaip buvo gaminami indai, puodynės, viduramžių Vilniuje, 14 amžiuje. Puodžius sėdėdavo, pusiau lipdydavo, pusiau apžiesdavo savo puodynę. Tai yra netgi ta keramika, turi tokią terminologiją, kaip apžiesta keramika. Taip lipdė praktiškai nuo akmens amžiaus puodžiai ir, galima sakyti, niekas nepasikeitė ir šiais laikais. Kai aš baigiau dailės akademiją, nebuvo labai populiari tokia veikla rekonstruoti senąją keramiką, rekonstruoti apskritai senovę. Kai mes baigėm, mes tokie išėjom ir tarsi jautėm tokią nu, tuštumą, tokią tuščią nišą, kad yra taip senieji indai. Jie visi kur guli? Guli muziejų fonduose. Jie nu, praktiškai nėra matomi. O jeigu ir matomi muziejų, tu nieko nežinai, nei kaip jie buvo gaminami apskritai, nei kodėl taip gaminami. Mums tapo tikrai įdomu pabandyti vat, atkurti, prikelti naujam gyvenimui senasias technologijas nuo akmens amžiaus iki praktiškai šių dienų. Ir mes nuo to pradėjom. Mes pradėjom domėtis, gilintis, eiti į muziejų fondus, kalbėti su istorikais, kalbėti su archeologais. Ir pastebėjom, kad taip, teorija yra, bet jinai absoliučiai visiškai nu, nesusieta su praktika. Mums įdomu buvo ne tik padaryti kopiją indo, bet būtent tą patį procesą gal atkurti. Tokių podynių tikrai yra labai daug Vilniuje randama. Ar tai tikrai tipiška vilnietiška podynė? Aš nedrįšiau teikti, nes tokių podynių tikrai yra ir kituose regionuose. Tai, nu, kaip ir klasika, galima sakyti. 14 amžiaus puodai, va tie vilnietiškos tos podynės, jos buvo daugiau tikrai, nu, buitinė keramika. Tai yra buičiai žmonėms skirti indai. Tikrai buvo klasikinės podynės, ten keptuvės, podeliai, tie žaskėpiai, aguonmalės, bet tai nebuvo labai labai daug. Tų tipų keramikos nebuvo labai daug įvairių
pavyzdžiui, tokių kaip arbatinukų mes kaip ir neturėjo. Puodžiai nebuvo amatas numeris vienas, tai yra populiariausias, gal brangiausias, aišku, mus visada lenkia ir lenks auksakaliai ir kitų sričių amatininkai. Bet jeigu, tarkim, buitinę keramiką darė gan meistrai taip kompaktiškai, savo dirbtuvėlėje, meistras turėjo vieną, du mokinius, tai nebuvo labai dideli cechai, tai galima atskirti puodininkystę nuo koklininkystės, nes koklininkai čia jau buvo aukščiausios kategorijos meistrai. Čia jau, galima sakyti, jau šalia liejikų, šalia auksakalių, koklininkas jau buvo prie dvaro. Eilinis puodžius jis darė tiek, kiek reikia būčiai, kiek žmonėm reikia būčiai tų indų. Padarėjai indų į turgelį, žmonės išperka. Puodinės įkaista iki raudonumo, kada jos jau švyti kaip, kaip žaryje susilygina, kada jau praktiškai galima, kaip mes sakom, matyti kiaurai sieneles. Tada jau laikome, kad puodas yra įkaitęs iki jam reikalingos temperatūros ir puodžius tiesiog imdamas reples ar tiesiog pagalius ištraukia įkaitus iki raudonumo puodą. Ir pamerkia greitai į skystą raugą. Ta pati duonos raugą, tik tai stipriai atskiesta. Kas įvyksta šiuo atveju? Ogi tasai raugas įkepa į karštą indo senelę, taip tarsi dekoruodamas, išmargindamas tą indą. Todėl vat šita keramika ir įgavo tokią terminą kaip raugo keramika. Kadangi dar 14 amžiuje pas mus Vilniuje glazūrų nebuvo, praktiškai visi puodžiai daugiau merkdavo į raugą. Tai buvo ta tipiška vilnietiška puodinė. Raugas užkimšdavo, galima sakyti, taip mikroporas senelės ir tai tarnaudavo tarsi kaip irgi vietoj glazūros. Įdomiausia, mūsų kartai teko praktiškai iš naujo atrasti šitą technologiją. Dabar kažkaip jinai vėl tampa populiari, dėl to labai džiugu.